Labas vakaras, kviečiame antradienio krašto naujienų. Nauja darbo savaitė jau įsibėgėjo, tad apžvelkime, kas naujo mūsų rajone. Fondas Viltis Vikonda dovanos plaukimo pamokų ir kultūros renginių. Vaikų globos namų Saulutė auklėtiniai raitė virtinukus. Kėdainių gatve švarina šiauliečiai. Pirmosios kaitros nuostoliai siekia tūkstančius. Daugiabutyje siautėjo ugnis. Varžėsi jaunieji šalies bėgikai. Ryto progimnazija bendruomenė vienija sportu. Labdaros ir paramos fondas Viltis Vikonda, padedamas rajono savivaldybės, įgyvendins du projektus. Džiaugsmo bei įspūdžių bus ir vaikams, ir suaugusiesiems. Labdaros ir paramos fondui Viltis Vikonda skleisti gerumą padės rajono savivaldybė. Jis skyrė lėšų dviem fondo projektams. Šiemet rašėme Kėdainių savivaldybei du projektus ir juos tenkino. Dalinai. Nepilna suma, bet džiugu tai, kad tenkino. Vienas projektas tai yra sveikatos visuomenės centro. Jis vadinasi fizinis aktyvumas ir sveiki įpročiai. Antras projektas yra kultūros, tai yra Paberžės festivalis. Projektui fizinis aktyvumas ir sveiki įpročiai yra skirta 700 eurų, o Paberžės festivaliui yra 1500 eurų. Pirmu projektu fondas vaikams dovanos plaukimo pamokų. Atkreipiame dėmesį į socialiniai remtinus vaikus, jų ugdymą plaukimui. Kadangi šie metai yra plaukimo metai, tai mes pasirinkome Surviliškio seniūniją, iš kurios sudarysim 19 vaikų grupę ir gegužį, rugsėjį, spalį, lapkritį baigiamasis sveikatingumo šventės reiškia etapas, su šitais vaikučiais dirbsime. Antras projektas tęs tradicinius Paberžės kultūros renginius, skirtus dvasininkų tėvui Stanislavui atminti. Trys ciklai, trys renginiai, trys datos. Pirmasis renginys yra gegužės 21 diena. Mielai visus kviečiame atvykti. Tai iš tiesų ir šventos mišios bus viskupas laikys, ir reiškia Liudo Mikalausko koncertas. Ir manau, dar tos gegužinės pamaldos dar bus nesibaigusios, kadangi kai gegužės mėnuo. Tad labai laukiame kėdainiečių ir ne tik kėdainiečių, ir iš visos Lietuvos atvykstančių, kadangi iš Kėdainių autobusų stoties autobusas veš kėdainiečius nemokamai į Paberžę ir parveš. Taip, kad lieka laukti gero oro ir daug dalyvių. Būrys vaikų globos namų Saulutė auklėtinių smaginosi virtuvėje ir drauge gamino virtinukus. Vaidos Alionytės reportažas. Miltuotos rankutės, plačios, šypsenos ir nuoširdus džiaugsmas. Tokį vaizdą buvo galima išvysti pažvelgus į mažuosius vaikų globos namų Saulutė gyventojus, kurie antradienio popietę mokėsi virtinukų gaminimo subtilybių. Šiandieną mes pirmą kartą atvykome į Sirutiškį, į kavinę Raganę, kur atsidaryta nauja vaikams edukacinė programa, tai virtinukų darimo programa. Ir pasikvietėme vaikų globos namų Saulutė auklėtinius, kad jie išmoktų daryti virtinukus. Nes prieš tai buvau paklaususi, ar žinot, kaip sunku pagaminti virtinukus? O kas čia sunkaus? Vandenį užkaitėjai, sumėtėjai ir viskas. Tai šiandieną norėdami parodyti, koks tai yra iš tikrųjų darbas, iki patenkant ant stalo, norim, kad jie pamatytų tikrąją virtuvę. Ką norėtumėte perduoti tiems žmonėms, kurie galbūt nori su vaikučiais užsiimti, bet nedrįsta? Patikėkit manim, su jais labai šaunu bendrauti. Jie yra tikrai labai gerai išauklėti, jie labai gerai klauso ir jie labai visko nori. Jie nori visokios veiklos. Taip, mes darėme ir gaminome pas juos Saulutėje ir mišrainės, ir siriubas, ir kepėm piragėlius, kad jūs pamatytumėt, su kokiu nuoširdumu ir užsidegimu jie visą tai daro. Tikrai būkite tiesiog tokie atviri ir šilti. Prieikite prie tų vaikų ir pamatysite, kaip jums reikia to šilumos. Vaikų globos namų Saulutė socialinė darbuotoja Rasa Bartkienė džiaugiasi tokia mažųjų veikla ir pastebi, kad vaikučiai ypatingai laukia įvairių išvykų, kurios jiems suteikia labai daug teigiamų emocijų. Po gaminimo pamokėlės mažieji kulinarai skanavo savo rankutėmis gamintų virtinukų, o atsikvėpė nuo sočių pietų, ėjo gaminti ir pagrandukų. Daugiau nei mėnesį Kėdainių gatve švarina Šiaulių bendrovės specializuotas transportas. Įveikę visus sunkumus, šiauliečiai jau įsibėgėjo, praneša Kristina Mirvienė. Jau daugiau nei mėnesį miesto gatvių švara rūpinasi Šiaulių bendrovės specializuotas transportas. Nors pradžioje jai teko susidurti su nenumatytais sunkumais, tačiau padidinus pajėgumus darbai įsivažiavo. Kol kas sekasi, sakyčiau, gal visai neblogai. Aišku, turime nemažai
problemų su sašlavom. Tai yra sašlavų kiekiai yra kol kas, taip švelniai tariant, yra 3 kartus didesni, negu buvo planuoti, negu buvo nurodyti pirkimo dokumentuose. Todėl automatiškai šitam darbui reikia didesnių pajėgų ir daugiau mechanizmų, kad šitą darbą atlikti gan kokybiškai ir laiku per balandį. Išvežėme į sąvartyną 124 tonas sašlavų, tuo tarpu kaip pirkimo dokumentuose buvo nurodyta, kad jau bus tik tai apie 50-60 tonų. Tai automatiškai laiko reikėjo daugiau miestą išvalyti pirminį valymą. Dabar jau tie darbai kaip ir yra pabaigti, yra pastatytas traktoriukas, kuris valo tas gatves mechanizuotai su šluota, su laistymo įranga. Matysime, jeigu darbus per mažai pajėgų, tai turime dar šlavimo mašiną, kurią matyti reikės statyti ir pastoviai prižiūrėti miestą. Minėtoje bendrovė gatvių valymo darbus atliks pagal numatytą grafiką. Kelkraščio 0,5 metro valymas ir šaligatvių. Šaligatvių, aikščių kai kurių, kurie yra nurodyti pirkimo dokumentuose. Yra ten keli laiptai, man atrodo, kur irgi reikėtų išvalyti. Yra numatytas grafikas, kokios gatvės turi būti prižiūrimas kuriom, taip sakant, dienom ir pagal tą grafiką yra vykdomi darbai. Gatvės yra prižiūrimos, aišku, dabar, kaip matom, medžiai meta žiedus. Tai iš tikrųjų šaligatviai nuvalomi, po 2 valandų atrodo, kad nebuvo nuvalyti. Tai šitą laikotarpį reikės matyti atgyventi, bet gatvės yra prižiūrimas ir bus prižiūrimas visą laiką, kaip yra numatyta. Kaitra pridarė 100 tūkstantinių nuostolių ir tik per plauką nenusinešė žmogaus gyvybės. Laukuose pleškėjo traktorius. Apie nelaimę Dmitrijus Kuprianovas. Antradienio popietę Aristavos kaimo laukuose užsidegė traktorius John Deere. Manoma, kad gaisras kilo dėl techninio gedimo. Vakar popiet bendrasis pagalbos centras gavo pranešimą, kad Kėdainių rajone Vilainių seniūnijoje Aristavos kaimo laukuose užsiliepsnojo traktorius John Deere ir šiaudų rinktuvas. Į įvykio vietą nedelsiant buvo pasiūstos Šėtos ir Kėdainių ugniagesių komandos. Atskubėję ugniagesiai nedelsiant ėmė malšinti liepsnas, tačiau traktoriaus išgelbėti nepavyko. Jį prarijo liepsnos. Vairuotojas taip pat vos spėjo išsigelbėti, šoko lauk palikęs viduje visus dokumentus. Pirminiais duomenimis jis nenukentėjo. Traktorius ir rinktuvas sudegė visiškai. Nepatvirtintais duomenimis gaisras galėjo kilti dėl techninio gedimo. Šiandien ryte ugniagesiai gelbėtojai ir greitoji medicinos pagalba skubėjo į degantį daugiabutį. Pranešta, jog iš vienos laiptinės veržėsi dūmai. Šiandien apie 10:30 ryto bendruoju pagalbos telefonu 112 pranešta apie gaisrą daugiabutyje. Skambinusysis informavo, kad kažkas dega Kėdainių miesto Respublikos gatvės 34 numeriu pažymėtame name. Į įvykio vietą pasiūstos ugniagesių gelbėtojų bei greitosios pagalbos medikų pajėgos. Atvykus paaiškėjo, kad dega paskutinėje namo laiptinėje sumestos šiukšlės, o dūmai sklinda ir jaučiami visoje laiptinėje. Žmonės baiminosi, kad gaisras gali išplisti. Atvykę ugniagesiai apie 30 minučių malšino liepsnas. Šiukšlių buvo išties daug, prieimas taip pat nebuvo lengvas. Medikų pagalbos niekam neprireikė. Gaisras greičiausiai kilo dėl numestos neužgesintos nuorūkos. Miesto Gegučių parke vyko Lietuvos mokyklų žaidynių lengvosios atletikos kroso estafečių finalinės varžybos. Kaip sekėsi kėdainiečiams, Justina Šveikytė. Šios varžybos virto ištvermės, jėgos ir komandinio darbo išbandymų 25 pajėgiausioms Lietuvos miestų ir rajonų mokyklų komandoms. Kėdainių garbę gynė Atžalyno gimnazijos moksleiviai, 6 km distanciją įveikė per 19 minučių ir 21 sekundę, nusileido tik Kauno Jono Basanavičiaus bei Klaipėdos Vėtrungės gimnazijų sportininkams ir iškovojo garbingą 3-ąją vietą. Sunku, karšta, iš tiesų saulė šviečia, tačiau palaikymas draugų buvo, kėdainiečiai savas miestas ir labai lengvai prasibėgo, bet man. Kai tu esi vienas iš geriausių ir tu atstovauji Kėdainius dar savo mokyklą, tai yra labai smagu garbė vien bėgti. Jaunuosius Kėdainių Atžalyno sportininkus šioms kroso estafečių varžyboms kartu su kolega Dainiumi Butkumi ruošęs kūno kultūros mokytas metodininkas Regimantas Abarius džiaugiasi moksleivių pasirodymu ir pripažino, kad pergalę sąlygojo keletas veiksnių.
noras mokinių, toksai susitelkimas ir savęs atidavimas, kaip sakyt, vat, parodė charakterį, kad kovotojai, kad be abejo, visada tokiai situacijai atsiskleidžia mokiniai ir dažniausiai taip ir, vat, ir pamatom, ką jie iš tikrųjų gali padaryti tokio rango varžybose. Kėdainių Atžalyno gimnazija Lietuvos mokyklų žaidynių kroso stafečių varžybose dalyvauja jau 11 metus. 2013 metais komanda tapo varžybų nugalėtoja, 2014 užėmė antrąją vietą, o šiemet trečiąją. Kėdainių arenoje šurmuliavo ryto progimnazijos bendruomenės sporto šventė Sportas mus vienyje. Dalyviai ir sportavo, ir bendravo. Kėdainių arenoje vyko ryto progimnazijos sporto šventė Sportas mus vienyje. Čia draugiškai varžėsi mišrios mokytojų, mokinių bei jų tėvelių komandos. Ši mokyklos bendruomenė vienijanti šventė buvo surengta įstaigos tėvų komiteto iniciatyva. Ryto progimnazijos tėvų klubas jau antrus metus inicijavo mokyklos bendruomenę sporto šventę Sportas mus vienyje. Tai iš tiesų tėvų klubo idėja buvo tokia, kad vis dėlto mokyklos bendruomenę sudaro ne tik mokytojai ir mokiniai, bet tai ir tėvai. Ir ta bendra mūsų šventė, tai ir yra tas toksai pabuvimas visiems kartu, kad mes galėtume ne tik tai mokykloje bendrauti, bet ir tokioje neformalioj aplinkoje, kaip sporto šventėje, galėtume susidraugauti, pažinti vienas kitus. Ir tai nėra tikrai parodymas kažkas, tai kas yra stipresnis ir galingesnis, bet tiesiog, kad visi kartu mes galime pasidaryti savo šventę. Ši šventė dar svarbi mums tai, kad šie mokslo metai yra mokyklų bendruomenių metai. Tai vat būtent, kad sustiprinti mokyklos bendruomenę, kad visi kartu galėtume pasidžiaugti vienas kitais, jau antri metai vyksta ši šventė. Įvairios sportinės užduotis ir estafetės reikalavo labiau geros nuotaikos nei stipraus fizinio pasiruošimo. Ir kaip visada, čia nugalėjo draugystė. Savo ruoštų mokinių tėvelių entuziazmų džiaugiasi ir įstaigos direktorius. Džiaugiatės turbūt ne tas žodis, mes tiesiog sužavėti, kad tėvai imasi padėti burti mokyklos bendruomenę. Mokykla nėra atskirai mokiniai, nėra atskirai mokytojai, nėra atskirai tėvai. Tai yra bendruomenė ir jeigu bendruomenė turi tikslus, kad ir gerinti ugdymo kokybę, gerinti vaikų saugumą, užtikrinti jų saugumą mokykloje, tai turi būti bendras visų reikalas, visų trijų grupių. Šiuo renginiu patenkinti tiek mažieji dalyviai, tiek jų tėveliai. Tikrai linksma, smagu ir visi draugai susirinka. Labai šaunu, labai puiku. Tai yra bendruomenė vienyje ir kartu pasportuojam labai labai faina. Tikrai su vaikais pabūti su klase, su klasės bendruomenė labai smagu ir tikrai čia į gamtą dar spėsim, dar vasarą artėja. Tiek šį vakarą, iki pasimatymo rytoj. Laidos krašto naujienos partneriai – akcinė bendrovė Krekenavos agrofirma, uždrauja akcinė bendrovė Kėdainių konservų fabrikas, uždrauja akcinė bendrovė Vikeda gaminanti D2 ledus ir uždrauja akcinė bendrovė Sibena valdanti parduotuvių tinklą Agurkėlis. Rubrikos verslo pulsas partneris – Šiaulių bendrovė specializuotas transportas.